Aš visada labai tiesmukiška, tarp kitko, buvau. Kodėl aš sakiau, kad man ta žana labai daug irgi davė. Aš tokia, visada ir labai už teisybę. Jau matau, kur kas neteisinga ir neteisybė. Aš jau eisiu ten ir už tą žmogų kovosiu ir darysiu, kol aš kažką tai padarysiu, pasieksiu. Kaip toj salėj būdavo tie vaidinimai. Ir žiūrėdavo susirietus, atsimenu kamputį, ir man labai įstrigo vienas toks momentas. Reiškia, tokia dramatinė scena buvo. Maždaug ant tokios sėdi kėdės, sėdi moteris ir vyriškis. Ir kažko ant jo supykęs, ko supykęs, nežinau. Ir turi didžiulį diržą susivyniojęs. Ir jis eina vis barasi ant jos, šaukia ir su tuo diržu jai. Nu, žinoma, ne į kojas, bet man tai atrodė, kad į kojas, į tą žemę, reiškia, šalia tų kojų. Deda, suprantat. Man vaikui, tai čia buvo tokia tragiška scena, man taip įstrigo. Daugiau nieko aš ten atsimenu, absoliučiai, kas ten buvo per vaidinimas, kas ten toliau vyko. Bet šitas faktas, tai man įstrigo visam gyvenimui. Aš galiu drąsiai šitą dabar sakyti. Mūsų mokykla buvo gilesnė ir mums daugiau davė kaip aktoriams ir nes mus ugdė ir kaip žmonės, kaip asmenybės, kadangi imdavo jie paprastai medžiagą labai gerą, klasikos, suprantat. Ir mes neidavom ant, dabar kažkaip paėjo tas toks, nauja banga, nauja mada, kaip mes sakom, truputėlį paviršiukais, daugiau į plotį, o mes eidavom į gylį, kapstėmės psichologiškai, suprantat, kas ten tame, ką norėjo tas autorius, tas klasikas pasakyti tuo ar kitų veikėjų. Mes lindom į jo vidų, į jo mintis, bandėm patys, kiek mes suvokiam per save ir daug skaity turėjom. Dabar yra mano manimo bėda ta, kad jau tos visos šaknys, tos, kur, kaip sako, jau apipuo, jau nebe ir mes tos mokyklos nebetekom konservatorijai. Visiškai taip paleista savėgai. Kas nori, tas ten kuria, kas nori, ten eina, maždaug ką ten pakviečia. Nu, truputėlį kažkur, jeigu kažkas statė, jau režisavo, jis gali. Bet nieks nepagalvoja, kad jie išleidžia masėm. Tos kiekvienais metais išeina po didelį branduolį aktorių, jaunų, ir nieks nepagalvoja, kur jie dėsis, kam jų reikia, ar reikia tiek daug, ir ką tas jaunas žmogus, išėjęs, gavęs tą specialybę, veiks. Aktorius irgi kūrėjas didelį spektaklio, suprantat? Aktorius, režisierius, dailininkas buvo trys pagrindiniai kūrėjai, bet pagrindinis faktiškai, kaip režisierius, taip sakydavo Stanislavas, režisierius turi ištirti aktoriuje. Jis turi jį išminkyti, jį įdavesti iki to, ką jis nori. Bet aktorius turi padaryti pats, kiek tai ima, per save pervedęs, reiškia. Tai mes ir dirbdavom, štai tos nemigos ir viskas. Naktim būdavo fantazuoji ir taip ir anaip ir ginčydavomės iki jo ir su režisieriais, kitiem aktoriai būdavo neparankus labai, bet tame ginče
gimdavo ta tikroji tiesa, kaip sako, per kraują surasdavo mes jau, kada jau ir režisieriui, ir jau mums. Ta prasme, sueidavo tie visi galai ir tada jau mes sakydavom, nu daugmaž jau mes šitą suvokiam, supratom, galim padėti, ne tai kad padėti, bet aiškiai jau imtis toliau. Suprantate, tai buvo, tai aš skaitau, buvo sunkus, krūvinas darbas. Ir kai sako, kad aktoriaus darbas sunkus, tai aš einant iš tų pozicijų sakau sunkus, tikrai sunkus. Žana, pavyzdžiui, buvo taip, mes tada ant Tauro kalno buvo mūsų teatras ir atėjo į mūsų teatrą vienam tik pastatymui Ivanauskaitės amžinatils tėvas. Jis buvo dailininkas. Ir jisai sugalvojo pastatyti Žaną Anuja. Ir supranta, va tuo laiku, tai jis ją statė visiškai kitaip, kaip niekas taip nestatė. Bet ne taip, kaip dabar. Jis labai giliai traukė iš aktorių. Ir ant aktorių rėmėsi. Bet jisai, suprantat, jis tiesiog, nu kaip sakyt, neleido beveik mums judėti. Visi, aš beveik lupojau visą laiką, visi monologai ėjo mano. Klupant, bet viskas ėjo per šitą, kaip sako, vienas aktorius stovi scenai, jokios dekoracijos, nieko ne. Bačiulis yra toks režisierius, jisai labai fainas žmogus, labai jisai, bet jis turėtų matuoti ir baisiai bijok, tik nekad nepervaidintų. Tik nepervaidintų, jis net dreba. Nu, kai nedavaidini, nu tai nu nieko, irgi nu šalta bulvė, nu ne. O aš iš tų aktorių, kur pradžiai, o tokia Kazragytė, aš žinau, yra, kai jinai pasakojo, tai lygiai taip panašiai. Aš iš pradžių noriu paimti maksimumą, kai gaunu. Dait, kaip sako, su lubom, duot, su viršu galvį lubat. Ir tada bat suvokt, kad aš čia bratų mano per aukštą iššokau. Ir aš tada palaipsniui pati suvokiu, kur man reikia atsidurt. Suprat, kiekvienas turi aktorių savo. Ir čia jam jokio neįkišė. Kiekvienas savai turi prieimą prie savo vaidmenų. Nu ir vat, ir aš iš pradžių, reiškia, jau nu, davė tą vaidmenį, viską čia pirmos repeticijos atsimenu. Nu ir aš jau iš viso širdies, kaip jau aš suvokiu ją, su visu temperamentu, Boba tai tikrai buvo ten su temperamentu pagal visus tuos reikalus, ir aš reiškia tokia, ir staigiu, aš matau, ne. Nu galvoju, nu kaip ne, nu negalima šito žmogaus, ne. Noriu duoti mažą pavyzdžiuką iš Marcinkevičiaus katedros. Buvo nuvėjus. Man nepatiko, iš karto pasakau. Nepatiko. Marcinkevičiaus aš ten nemačiau ir gužočių beveik negirdėjau. Marcinkevičiaus buvo jobalas. Bet noriu ką pasakyti. Vat du tokius momentus, kas man įstrigo. Gerai. Režisierius dabar nauja. Matymas ir visa kita tvarkoja. Režisierius žinomas. Čia mes žinom tas visus dalykus. Ir jisai, reiškia, aktorių, ta jauna, matos, talentingas aktorius, pastatytas, reiškia, dailininkė su panavus, gal buvo tas spektaklį, matėt, nu, ten ta bokštas tas, ne, ir ant virvių pastatytas, ta. Aš sėdėjau pirmoje eilėje, tas berniukas pastatytas, reiškia, herojus ant tų virvių, įsikabinęs rankom buvo, kojom laikosi buvo, reiškia, jis jau kaip aktorius judėt, kaip jis nori, negali. Režisieriaus nustatyta tik šitaip, o teksto daug. Ir jis vargšą šaukia, ir ašaros tikros zbyra, o kai ašaros zbyra, liulis bėga. Ir aš tą liulį matau, o aktorius nusivalyti negali, nes rankų paleisti negali.
Ir aš sėdžiu ir galvoju, viešpatie branguti, greičiau nuleistų uždangą, aš užjaučiu tave. Tu nori kaip nors nusivalyti nosį, bet negali. O liulis tas kabo, o jis verkia kruvino mašarą. Tai va vienas toks, aš kaip pavyzdį tiesiog, į kokią padėtį kartais pastatomas aktorius. Ir kita, tam pačiam spektaklį, epizoduką, kur aktorius išsikovojo matomai. Ir režisierius jau nedryso, jam ten kažko galų galia, jam patiko režisieriui matyti. Ir aktorius gal išsikovojo, gal ten nereikėjo kokių nors triukų. Ateina Bareikis su smaigiuku. Atsisėdo savo ramiai kamputį ir sėdi, kol vyksta ten kordebaletas, ten kažkoks tai šoka, ten dar verkia, liuliukas bėga ir ateina jo eilutė. Ir jisai su tuo smuikeliu ciruodamas susako savo monologą. Aš verkiau. Nežinau kaip jūs, man taip patiko ta scena. Ir aš pagalvojau, o aktorius iš anų dienų jau. Jau jis žino, ką reiškia pasikapstyti. Ir aš pagalvojau, jeigu režisierius būtų tą spektaklį, būtent tą spektaklį, ne kitą kokį, ten buvo labai galima ten seksualų, ten visai visko prigalvoti, bet šitą Marcinkevičiaus klasiką. Būtų maždaug raktą paėmęs nuo šito gabaliuko. Buvo labai profesionalūs, irgi išleisti iš Maskvos, iš Leningrado, teatravėdai vadinamieji, kritikai, kurie išnarpliodavo mus po kaulelį po kiekvienos premjeros ir sakydavo savo nuomonę per buvo, nu, žurnalai, laikraščiai, kur ta prasme. Mes buvom, kaip sakyti, taikinyti aktoriai visą laiką. Tai ir dėl to mes visą laiką įtampa ta buvo ir tas nervas toksai, kad va, niekas čia nekreipia dėmesio, kaip padarė, tai padarė, viskas gerai, praėjo, tvarkoj. Tada ne. Ir už tai, suprantat, jie versdavo, o dabar nėra. Dabar nėra ką narstyt, nebent režisieriaus su jau tais visais hieroglifais, kai aš vadinu, taip grubiai. Supranta, dėl to, kad į daugelį spektaklių ateini rebusas spręst. Ką jis čia norėjo tuo ten ar bum ar trumpą sakyt, nu kokia čia mintį. Ir kol tu mastai, ką jis ten, jau praeina krūva gero teksto, kurio tu jau nebespėjai sugrįžti, nes tu nesusigaudai, ką jis čia norėjo to pasakyt. Klausimas geras. O, geras klausimas. Aš Gelžinytės paklausiau, kaip tu išėjai Gelžinytė iš klausimų? Nu, kaip ir tu, sako. Nu, tai viskas aišku. Tik pas mus gavosi biški gražiau negu akademiniam teatre. Man irgi gili žaizda dėl tų, ko jūs nematėte, dėl tų asų, kurie buvo. Kurie tikrai mes matėm, labai buvo, nu, buvo daug, visai visada būna grupėje geresnių aktorių, geresnių, bet buvo tokio aktoriai. Žodžiu, ir kaip juos visus, dabar jau net nenoriu pavardės minėti, jūs žinot kas, eiga, vien dėl to, kad reikėjo savo kursui duoti darbo, reiškia, ateina viena gražia diena ir pasako, mes čia jau senai, jau čia šitą visus išmetam, reiškia, ir jie ateina Kurauskas, Dieve, mano toks mylimas aktorius, Dieve, jis atidavė. Jisgi dėl to širdies smūgį gavo, tik dėl to, kaip jis pergyveno, jūs negalite įsivaizduoti dėl šito. Ir ateina jie ir randa raštelį, tai kam dar, jeigu liko ką išmokėti, tai buhalterijoje rasit. Viskas. Visiems šitiem žiliem ir nežiliem. Ir ten, nu visai Adomaičio kartai, visiems Adomaičius dar kažkaip tai ten liko, dar kažkaip įrodos paliko. O visi kiti, visus, kaip šunys. O pas mus biški gudriau padarė. Atsirado šitas, pas mus anksčiau nebuvo šito pagal sutartį. Nebuvo tokių dalykų. Tai jie, reiškia, įvedė pagal sutartį, kad lengviau galėtų atsipurtyti. Ir tada vėlgi,
čia latinų jau hebra, jau čia žino, tikė jaunesni, nes kai jie atėjo pas mus, man buvo 42 metai, tai mes jau buvom seniai. Vienintelį šurną nesutiko, atsispyrė ir buvo iki galo. Nors jį daug kartų irgi kalbino, norėjo išmest, bet jisai ne. O mano, o aš tokia kažkaip, nu, pagalvojau, jis pasikvietė ir sako, Elvyra dabar nauja atsirado, suprantėte, dabar čia tu tokia, žiūrėjai, reformos miškiai, ir atsirado toks, čia labai geras dalykas, mes tau pas staskę pakelsim dar didesnę, tau čia išėjus naudą, jie čia mane, man pasako, aš ten nieko nesuprantu, pagal sutartį, nu gerai, galvoj, gal jums taip patogiau, darykim pagal sutartį, aš kažkaip, aš nieko nepagalvojau. Ir taip ir buvo, aš pagal sutartį, siga žiūriu, vieno spektaklio jo nebevaidina, neįtraukia repertuarą, kur esu, taip gelžinytai lygiai, nu kitiem aktoriam, kurie pagal sutartį buvo. Ir staiga, ateinam, nebėr ką vaidinti, nu nebėrėjau jokio spektaklio, nu tai taip ir likom už bortą. Ir susitiko su Žniolio, sakau, Nijolė, a kaip tu, sakau, išėjim, tai kaip ir tu, nu. Nu, nuvėjau, nu, žiūriu, kad aš nereikalinga ir parėjau namo, nu. Tai aš tik vieną sakau, nu, paprasčiausio skulptūros toka. Nu, tai nors po gėlytą reikėjo padovanot tiems, kad ir seniesiems už jų tą vargą triūsą, padėkoti ir pasakyti ačiū, bet dabar ateina nauja karta, mes dabar norim kurti teatrą kitaip, tada, ačiū jums už darbą, nu, nors tiek. Norėčiau, kad vis dėlto, dabar jau pradeda apie tai kalbėti, kad vis dėlto mes grįžtumėm prie tų ištakų, kai buvo daugiau dvasingumo, daugiau turinio vidinio, daugiau minties, mažiau tų išsidirbinėjimų. Na, aš taip grubiai sakau, manęs atlaujo, ką jūs darytumėte dabar, pasiūlykit, nežinau, šitoj mahaliniai nežinau. Todėl, kai atsivėrė šitie vartai į tą aną pasaulį, kurio mes buvom nematę, ir jis mums tokią staigmeną čia, tokius uraganus atsintė, tokių visokių naujų dalykų, kad mes seniai susitraukėm, jaunimas šito nežinodamas, kas ten buvo, pamatė, nu kurgi blizgučiai, blizga, griebė paviršiukus tuos. Dabar mani pinigai, todėl, kad už pinigus viską gali. Kas sugeba atsispirti ant blizgučiam ir sugeba pražert ir kabintis už tų tikrų dalykų truputėlį, va tie, tai iš tikrųjų gali būti ir žvaigždėm tapt, ir suprantat kažkokį taip tą kraičio gabalą, kurį gali palikti ir kitom kartom dar.